Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – ugdau charakterį. Išsiaiškinsime, kokios charakterio savybės yra geros ir sektinos ir kokias charakterio savybės norėtum išsiugdyti tu. Paklausykime istorijos. Vaikystėje buvau geras, gana ramus berniukas. Žinoma, kartais užsiožiuodavau, bet kuriems tėvams neteko patirti vaikų išdaigų. Juk kvailysčių pridirbdavo mūsų seneliai, tėvai ir mes patys. Tad ir aš, trokšdamas pažinti pasaulį, į kurį Dievas mane atvedė, netyčia tėveliams sukeldavau galvos skausmo, bet niekada neturėjau piktų kėslų. Tačiau vienas mano poelgis visą gyvenimą apvertė aukštyn kojomis, likimą pasuko nauja vaga. Ar rasite vaiką nemėgstantį saldumynų? Parodykite nors vieną, kuris išvydęs jam siūlomą saldainį, nešoktų iš vietos, nesublizgėtų džiaugsmo kupinos jo akutės. Nebuvau besotis smaližius, bet pasiūlytų saldėsių niekuomet neatsisakydavau. Rytais su malonumu paimdavau kapeikų, kurias tėvai duodavo mokyklos priešpiečiams ir ledams. Juk neapsakomai malonu po ilgos kankynės mokyklos suole, pasibaigus pamokoms, krikštojant draugų būryje, laižyti saldžią, šaltą ledų porciją. Tačiau vieną dieną mane ištiko finansinė krizė. Jau neatsimenu jos priežasties. Gal ryte tėvai mažiau pinigų davė, gal per pertrauką su draugais dūkdamas kieme išbarščiau visas monetas, o gal per sočiai papietavau. Kad ir kaip būtų, bet ledams žvangančiųjų nebeturėjau. Kaip skaudu buvo klausytis klasės draugų svarstymų, ką jie pirks konditerijos kioske. Vienas planavo sušlemšti porciją vaisinių ledų, kitas grietininių glastytų šokoladų. Keli draugai tarėsi susidėję kapeikas nusipirkti didžiulę plombyrų porciją. Man net galva svaigo iš nuoskaudos. Dabar, prisiminus tą dieną, net juokas ima. O tuomet neviltis, regis net kraujas stingdė. Noras būti suaugusiam užė galvoje. Visi dideli žmonės užsidirba daug pinigų ir visada jų turi. Tuomet bet kada gali nusipirkti, ko tik užsigeidžia. Jei būčiau suaugęs, nusipirkčiau ledų, pyragaitį ir limonado ir visus draugus pavaišinčiau. Ta pačią dieną vaikiška galvelė sumastė ledų porciją pasiskolinti. Ir ne iš pardavėjos, o iš klasiokų. Mamos paprašęs, kitą dieną skolą tikrai grąžinsiu. Idėja gal nebuvo prasta, bet būdamas gana kuklus ir ramaus būdo, labai gėdijausi pinigų prašyti net iš geriausių draugų. Ką jau kalbėti apie pašalinius. Nežinodamas, kaip elgtis, sėdėjau suole didžiulio liūdesio kankinamas, bet problemos sprendimas lyg paties velnio siųstas išdygo per paskutinę pamoką. Tada antrokai mokėsi popietinėje pamainoje. Mokytoja tikriausiai, nenorėdama iki išnaktų kiurksoti darbe, pateikė mokiniams užduotį, kurią įvykdę jie galėjo eiti namo. Pradinėse klasėse aš buvau moksliukas, tad uždavinį išsprendžiau taip lengvai, lyg būčiau nulupęs apelsiną. Taigi, po kelių minučių jau nupildėjau laiptais į rūbinę ir šiltai apsirengiau. Štai tada ankšto kambarėlio prieblanda, spengianti tyla ir kabančių striukių gausa sujaukė mano vaikišką protelį. Dabar tokio poelgio nebekartočiau. Juolab, kad suaugusiųjų paskolų supratimas yra visiškai kitoks.
bet tuomet mokyklos požemyje delną įspraudžiau į pirmą pasitaikiusią kišenę. Tuščia. Smuktelėjau į kitą ir ta tuščia. Šokau nuo vieno paltuko prie kito, nuo striukės prie striukės ir vėl prie paltuko. Ta akimirką, tiesą sakau, tikėjau, kad blogai nesielgiu, o pasiskontus pinigėlius kitą dieną grąžinsiu. Aš tik beviltiškai troškau ledų. Vienuose kailinukuose sučiupau keletą geležiukų. Ištraukęs ranką delne išvydau tai, ko ieškojau. Liko kiutinti prie kiosko, užkalbinti pardavėją ir pasilepinti mažų vaikų džiaugsmeliu. O rytoj rytą būtinai tą pačią kišenę grąžinsiu tiek pat kapeikų. Bet rytdienos nesulaukiau. Neteko ir tą vakarą pasmaližiauti. Mat netikėtai atsivėrė durys ir į rūbinę įžengė ta mergaitė, kurios kailinukai man teikia paskolą. Išvydusi mane žvanginantį monetomis, ji puolė tikrinti kišenes ir, pasigedusi savo lobio, pareikalavo grąžinti tai, ką buvau paėmęs. Ta nelemta vakarą namo parkulniavau netekęs visko. Iš svajotojo plombyro, keleto kapeikų, savigarbos ir be abejo nuotaikos. Tik tada supratau, jog pasielgiau blogai. Padariau nusikaltimą. Ėmiau mąstyti, kaip pažvelgsiu klasiokį į akis ir kaip pasiteisinsiu dėl savo poelgio. Juk aš norėjau tik pasiskolinti ir būčiau grąžinęs skolą. Bet dabar atrodysiu esąs vagis. Naktį ilgai negalėjau užmigti. Vaikišką galvelę slėgė sunkios mintis. Turbūt pirmą kartą rimtai, beveik suaugusiojo proto apmąsčiau savo poelgį. Niekas tuomet nebūtų patikėjęs, jog aš rimtai save smerkiau ir prisiekiau daugiau taip nesielgti. Pasižadėjau rytoj mergaitės atsiprašyti ir rytdienos skanėstų porciją atiduoti jai. Tai atrodė būsies kilnus poelgis, grąžinsies man dorą vardą, juolab, kad pinigų nepasisavinau, dar rūbinėje atidaviau viską, ką buvau paėmęs. Kai praėjo kita diena, tiesą sakant, jau neprisimenu. Tik galiu garantuoti, kad galvos skausmo turėjau nemažai. Visą vakarą tėvams nedrįsau perduoti kvietimo atvykti į mokyklą. Bet mano pareigą atliko netikėtas telefono skambutis. Tėvai pasikvietė mane į virtuvę. Pažvelgęs į jų veidus supratau, kad skambutis buvo dėl mano kriminalo. Kojos linko, drebėjo rankos, suraibuliavo akise, virpančiu balsu papasakojau savo skandalo versiją. Dar prieš akis kyla paskutinis tos dienos vaizdas. Guliu lovoje, kambaryje tamsu. Tik pro įstiklintas duris sklinda blausi šviesa. Girdėti prislopinti tėvų balsai, kartais kažką šūkteli susijaudinusi mama, jei atsako kimus tėvelio balsas. Baisiai prislėgtas ir nuvargęs greitai užmigau. Prieš pasiduodamas miegui dar spėjau pagalvoti, kodėl taip atsitiko, kodėl toks menkas įvykis tapo visuotinė katastrofa, kodėl visi mane smerkia lyg didžiausią nusikaltėlį, o tėvai, jei ir jie mane prakeiks, tikrai mirsiu. Atsakykime į klausimus. Ar svarbu ugdyti tvirtą ir gerą charakterį nuo pat vaikystės? Kokias labiausiai vertinu savo draugų būdo savybės? Ar dažnai mąstau apie sąžiningumą, teisingumą
ir kitas charakterio dorybės, kurios padeda žmogui. Ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.